Sveiki, čia stabilios sistemos. Parodysime, kaip veikia kiekinių nuolaidų lentelės programoje Enterprise by Hansa World. Įvedame pasiūlymą. Jeigu kiekis yra vienetas, kaip matome, jokių nuolaidų nesuteikiama. Jeigu parduodamas kiekis yra didesnis, tarkim 10 vienetų, yra suteikiama nuolaida 5 procentai. Parduodant daugiau vienetų, nuolaida didėja. Kaip matome, parduodant 40 vienetų, nuolaida yra 20 procentų. Tačiau jeigu mes parduosime daugiau negu 40 vienetų, ta nuolaida nebedidėja. Šitokį pasiūlymą mes galime išsaugoti, išsiųsti klientui ir iš jo gavę patvirtinimą, tarkim, 30 vienetų prekių, mes galime įvesti pardavimų užsakymą. Sukursime pardavimų užsakymą, paliksime tik eilutę su 30 vienetų. Šioje eilutėje nurodytas nuolaidos procentas yra 15 procentų. Perkant 30 vienetų. Mes turime nurodyti planuojamą siuntimo datą pardavimų užsakyme. Galime įvykdyti pardavimų užsakymą išsiųsdami prekes klientams. Sukūrėme prekių siuntimą. Kaip matome, sandėlyje turime 5 vienetus, užsakyta yra 30 vienetų, tačiau gali būti, kad mes galime išsiųsti tik tai vieną vienetą užsakytos prekės, tai yra stalo. Pažymime OK, išsaugome. Dabar sukursime faktūrą išsiųstam prekių skaičiui. Uždarome siuntimą, galim grįžti į užsakymą, sukūrėme pardavimo faktūrą išsiųstam prekių skaičiui. Kaip matome, faktūruojamas kiekis yra vienas vienetas, tai yra tiek, kiek mes išsiuntėme klientui, o nuolaidos procentas atėjo iš pardavimo užsakymo. Sekantį kartą, kai mes vėl siūsime prekes klientui, ir patvirtinsime tą siuntimą, vėl kursime faktūrą, vėl ateis ta pati kaina iš pardavimo užsakymo. Dėkojame už dėmesį.